Džiugu, džiugu šitokioj sunkioj situacijai pagaliau iškovota pergalė. Iš tikrųjų, treniravome su tom, ką galėjom, pasikvietėm dublerius, viskas tvarkoj. Buvome, treniravomės ir stengiamės šitose varžybose įvykdyti savo tą planą, kiek galima maksimumą. Ir manau, kad gynyboje kažkiek tas pavyko. Ir to pasakoje iškovojom tą pergalę. Buvo planas, kad apstabdyti tą Tomo Lekūną, kažkiek ir pristabdėme ir akcentavome labai sustabdyti Pasvalio tritaškius. Kažkiek irgi pavyko tą padaryti. Pirmasis kėlinys toks pakankamai sudėtingas, Pasvalys ir dviženklį pranašumą turėjo, kas padėjo nepalūžti. Nu, iš tikrųjų, mums ir prieš tai varžybos su Šiauliais buvo du keliniai nesėkmingi labai ir čia dabar vienas kelinys, kaip mažėja ir mažėja visi tie dalykai dėl to, kad mes sunkiai įsivažiuojame, mes sunkiai dar gaudome tą ritmą, iš tikrųjų, vat ateina žmonės sportuoti, ten po lygų, gauna traumas, vėl išeina, mes net negalim žaisti 5-5, tai kažkiek gal ir pasiteisinčiau dėl šito dalyko, kodėl mes taip sunkiai įsivažiuojam, bet paskui vat pradedam įsivažiuojam, pagaunam tą ritmą ir sugrįžtame į varžybas, iš tikrųjų. Teko girdėti, kad Šaulys su nuskausimu namais jis žaidė, galbūt tokie momentai, tokie faktoriai netgi užveda papildomai komandą, kad na, jeigu matai, kad žaidėjas per sukastus dantis žaidžia ir kiti pasitempia. Nu jo, kažkiek ir užsiveda, bet kažkiek ir to nusivylimo, jau kai ateina į treniruotę, visi susirenkam ir ateina vėl vienas, sako, trauma, kitas atkrito su liga, trečiam vėl skauda kelias ir taip neturim kokių 4-5 žaidėjų visą laiką. Tai tokie biški nusivylę, bet kai pradedam sportuoti, vėl susikupiam, vėl akcentuojam tuos dalykus, visi užsiveda. Ir žaidžiamo Šaulys vakar pasportavo vieną tik treniruotę, jam dar tebe skauda, yra leidžiami vaistai. Bet jisai šaunuolis vyras, jisai pasakė, kad aš eisiu žaisti, nepaisant to, aš žinau, sako savo tą traumą ir jis išėjo ir gerai atstovėjo. Tiek rungtynėse su Šiauliais, tiek ir šiandien tie iš dublerių pakviesti vaikinai turėjo ir svarbių minučių, na, kaip jums pačiam jų tie pasirodymai? Nu, tie vaikiukai, kaip aš juos vadinu, jie šaunoliai ir iš tikrųjų jie ateina, jie užsigrūdinę, nieko jie nebijo, aišku, tų vaikiškų klaidų pridaro, bet jie tikrai atlieka tą savo darbą, stengiasi, dirba. Man svarbiausia, kad jie išėjo iš telės, jie nebijo. Tas yra man didžiausias pliusas, jie atlieka tą savo darbą, tų vaikiškų klaidų galima ir kažkiek pateisinti. Labas vakaras. Pirmiausiai noriu pasveikinti Neptūną su geru žaidimu ir gera pergale. Žaidė su gera labai energija, su daug kamulio vaikščiojimo, su daug perdavimų. Tikrai tikėjomės, kad bus sunki kova, bet nežinau, gal tas kažkuris pirmoji pusėje papirmavimas 10 taškų leido pagalvoti, kad bus lengviau. Ir tada tikrai Neptūnas pajuto tą žaidimą, rado mūsų silpnasias vietas, kurias bandėm koreguoti, kažkaip taip užmaskuoti, bet šiandien daug kas nepavyko ir labai gaila nutraukti tą pergalių seriją ir pralaimėti rungtynės, bet manau, kad šiandien mes pergalės tikrai nenusipelnėm. Treneri, kas lėmė tą tokį trečiojo kėlinio duobį, viso labo 8 taškus Pasvalio komandos per 10 minučių spėjo surinkti? Pirmos 5 minutės per individualus krepšinis, kur norėjom padaryti viską po vieną, mes atėjom iš rūbinės labai pikti ir motyvuoti, bet pagalvojom, kad tas piktis turi būti, kad aš turiu nuvers kalnus ir apžaisti 3 žaidėjus. O antros 5 minutės buvo tos, kai gavo pylos už tai, kad žaidžiam per individualiai, pradėjom žaisti tik perdaimais ir netakuot krepšio. Tai va tokios čia mano problema, kad aš neradau, kaip paaiškinti per viduriuką, kad turim būti agresyvus, bet jeigu ateina pagalba, nusimest kamulį. Kaip manot, kiek užtruks laiko, kol Želionis įsivažiuos tą visą tempą, išmoks derinius? Jisai moka. Aš manau, kad šiandien jo ne kokios rungtynės dėl pražangų, ir greitai gavo pražangas, jis tikrai būtų žymiai daugiau žaidęs, tuo labiau, kad Amigo ir Petrilevičius turėjo pražangų. Bet šiandien Edgaro žaidimas galbūt atspindys mūsų komandų žaidimo, tai aš negaliu išskirti Edgaro, jam čia tik tai nepilna savaitė su mumis, tai kalnų versti šiandien jis ir neturėjo, bet,
bet tikrai, kad padės. Kaip Šikšnio situacija galbūt jau artimiausiu metu? Tai mes tikimės, kiekvieną dieną tikimės, kad ta situacija pagerės. Vyksta procesai, gydymai, vyksta darbas su juo individualiai ir kalbu su daktarais, bet čia apie Arvidą kalbėti šiandieną po prasto žaidimo čia nereikėtų mums.